Sveiki, aš labai trumpai supratat, kai mokaisi universitete, tai visam gyvenimui atsimeni tos žmonės, kurie blizgėjo. Aš ir dabar galiu išvardinti, tai Vilius Dranseika, tai jis dabar gal jau koks docentas. Visi, kur blizgėjo, paskui nuėjo į doktorantūras, aš ten to daktaro negavau, nes vadovų nesurengė gynimo dėl politinių priežasčių. Bet visi, kas mokėsi gerai, visi dar ir į doktorantūras nuėjo. Bet Monika Navickienė nesimokė gerai. Jis buvo iš jų per vidurį arba šliaužiančių, kuriai reikėjo pagalbos, dėl to jinai trindavosi prie kabių, prie manęs trindavosi. Nors aš pradžiai galvojau, kad čia nuoširdį draugystė, nu, bet mes gal nuoširdžiai draugavom. Jei labiau patiko makijažas, vakarėliai, tai paskui ir nedraugavom. Bet pirmam kurse draugavom, kartu lankėm vairavimo mokyklą, jinai mane už ausies nutempė. Penktadienis mūsų labai griežtas mokytojas laikydavo 6 valandas, taip kad aš gyvenime su Monika daug valandų esu praleidusi ir galiu pasakyti, kad pažįstu kaip nulupta. Tai aišku, tai yra gudri laputė, bet aš šiandien tą naujieną, kad konservatoriai turi naują Šimonytę, po vakar to siaubo Neveronių kaime pas Jorūnę, kur atvažiavo socialinės apsaugos ir darbo ministerijos bobos. Mobili komanda, nes tenais nėra elektros vandens šildymo ir dėl to reikia padėti ir būtinai mama turi pasirašyti. O jeigu jinai dairosi, kad kas patartų, tie, kas patartų, turi rodyti įgaliojimus, kaip Mindaugas pasakė, reikia įrodyti, kad esi gyvas žmogus. Nu, tai taip vakar ir gavosi. Įrodykit, kad žmonės, kad jūs čia esat. Tai užtenka vieną tokį atvejo, tos bobos atvirai ir naglai klastoja dokumentus, prekė yra vaikas, po to žemės namai, paskui ten klastojama, kad babytė, kurią pačią reikia prižiūrėti, visus prižiūrės, iš viso neaišku, kam tokia klastotė, netitinkantį įstatymų, nes žmogų virš 70 metų jau jį patį reikia prižiūrėti, jisai už nieką nebegali būti atsakingas, taip yra, tai yra medicininė senatvė. Ir vat Monikos Navickienės visos tos bobos, supranta, tvaro kaip taranai, grobė tos visur vaikus. Čia tai grobė mamą kažkaip tai, mamai liepiama, palikt namus, išvažiuoti. Viską, ką jaurų nedaro, viskas nesiskaito, prirašė nesąmonių, anketų, kad tėvų iš viso nėra, ir pasirašyk, o jeigu tu su kažko konsultuojas labai blogai. Tai dabar tokia reformininkė, šiandien jau eisi prezidentus, tai jinai neturi jokių šansų. Jokių šansų iš viso. Ypač dar paėmus Vilčinskų bylą, kur viskas suklastota, kur teismai nežino, kaip ten tuos sprendimus priiminėti dėl ten tų vaikų grobimo. Ten šita Monikos bobos su koja atidarinėja duris teisme. Nu, tai Monika dabar jau, tai supraskite, jeigu ją prastumsi prezidentus, tai jinai visus jūs išveš, ir vaikus, ir seniai, viską išveš. Nes jeigu dabar jos bobos atidarinėja, atsiminkime tą kažkokią bobą durnę, kur su baltais marškiniais tenais siautėjo, ten nonsensais Vilčinskus išvadino. Atsimenat, už policijos slėpėsi, mes vaikus išgelbėsime nuo jūsų. Tai dabar paaiškėja, tai kur Monika buvo, kai savivaldybė atsisakė, čiagi Monikos reforma irgi vaikų pinigai. Lygiai metus nemokėjo pinigų ir dar per visus laikraščius apkaltinti Vilčinskai, kaip drįso prašyti vaiko pinigų. Vaiko pinigai. Taigi pati Monika ima vaiko pinigus už savo vaikus. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Tai čia net ne savivaldybė moka, o ministerija nustačius yra. Kokio dydžio universali išmoka mokama nuo 23 sausio 1? Kiekvienam vaikui skiriama 85,75 euro. Nu, tai mes nuo sausio 1 čia matome, ne? Taip, dviem vaikam bus 171, 260 trim vaikam. Žiūrėkit, galėjo netgi atsitikti vaikų tas pavogimas iš Vilčinskų, nes reikia Moniką stumti į prezidentus, ne? O Monika, jos visos bobos nemoka pinigų šitiem vaikam. Tai jeigu tu išveži į vaiknamį, tai jau išsisprendžia šitą problemą, jau nebėra to klausimo vaikų pinigų, ne? Bet Vilčinskai šaunuoliai ir šitą dabar užjudino.
Ir visos šitos savivaldybės ar kokios ten socialinės bobos sumokėjo tuos vaiko pinigus, nes, reiškia, priklauso. Tai Vilčinskų byla irgi Monikos yra atsakomybė, ta, kuri eis į prezidentus. Tai Monika, kodėl nebuvo mokami vaiko pinigai tiem trim vaikam? Ir kaip tada gali ateiti bobos ir kaltinti, ten to nėra, jūs tenais neturit pinigų. Tai pas Jorūnę jos kaltina susirašinėjimuose savo šlikščiuose šmeištuose. Jorūnė gyvena tik iš vaiko pinigų. Dabar mes vakar tom pasiutbobėm pasakėm, kad vyras atsiuntė 500, pradėjo bėgti. Tai sakau, tai palaukit, sakau, jūsgi čia dėl pagalbos, nes nėra elektros, vandens, šulinys neuždengtas. Nėra visiškai pinigų, mama gyvena iš vaikų pinigų. Sakau, tai va vyras, dabar atsiuntė, tai fiksuokit, vis bėgti pradėjo. Pasimaišė ten protas, bėgti. Sakau, žiūrėkit, va Vilčinskienė, nesuasmeninkit, pradėjo bėgti. Tai Monika vien jau su šitom dviem bylom, jinai neturi jokių šansų. Nes tai rodo jos iš viso aroganciją, nesiskaitimą su žmonėm. Ir visos šitos bobos yra pavaldžios jai. Va šitos visos klastotojos, kur klastoja dokumentus, kur mes įjungiam vakar lempą, jos nemato. Tipo viena kitai dar nežiūrėk, kad lempa šviečia. Tai čia jinai gali vadovauti savo tom bobom, bet ne šitai teritorijai. Nes visų klastoti neišmokins. Aišku, aš įsivaizduoju, konservatoriai turi savo paruoštą klastotojų, piknaudžiautojų gvardiją. Ir jie ruošiasi toliau viską uzurpuoti. Va, ir jų paskirtas, kada čia tą kariuomenės vadą paskiria. Nieko jam. Jisai pats iš savęs nuomojosi. Būta viskas tvarkoja. Rupšys. Apšaukė žurnalistus, durniais išvadino. Apšys. Nuo 19. Nu, ten tą Baltijos gynybos koledžą, jie ten visi baigė, kur tenais. Jiems neužtenka tarybinių dokumentų. Jis irgi baigės. Na, buvo Žuko padėjėjas. Nu, tai viskas aišku, tai Žukas yra atsakingas už auksinius šaukštus, o čia jo yra padėjėjas sausumos pajėgų vado pareigose. Žuko žmogus. Tai jie be auksinių šaukšto gyventi nemoka. Saulius Jokubaitis be dokumentų klastojimas, tai baka. Bet jos, kaip elgėsi, pasižiūrėk vakar dienos įrašus, jos žino, kad jam nieko nebus. Nes čia eina transliacijos, čia ant YouTube'o viskas eina, eina įrodymai ir vis tiek jie nesustoja, reiškia, tai yra sistema. Tai apmokintas, tai įeina į darbo pareigybės aprašymą klastoti dokumentus. Jie to nelaiko. Nusikaltimų jie važiuoja visur per kaimus ir susirenka senelius, vaikus iššluosto į Lietuvą. Ir jie turės Moniką. Aš dar kartą priminsiu, kad Monika buvo viena iš blogai besimokančių. Ir konservatoriai iš viso negirdė, čia yra anekdotas šitokį žmogų, sakyti, čia naujoji Šimonytė. Daugelis pastebėjo, kad jinai paskirta ministrė net sakinio normaliai nesurezga. Bet, na, aš pati sėdėjau šalia jos ant tokio bordiūro, baltupiuose, kai jinai su mobiliaku draugiaškai diktavo egzaminą ir jinai pati su mobiliaku laikydavo egzaminus kaip iš tų tarybinių multikų. Tai jinai gali būti, kad jinai net ministro kėdėj nieko iš viso nesupranta, ką jinai ten veikia. Ir aš nuo 16 metų aš ir Janutinį sakiau, tai Janutinė polė jie ginti, tai sakau, jūs diplomo. Tik čia metų praėjo. Diplomo priedėlį, sakau, Monikos, ištraukite ir jūs pasižiūrėsite. Ir aš jos paklausiau, sakau, kaip tu čia eini į Seimo narius, sakau, tu taip blogai mokėsi, tai visi draugiškumai dingo, pradėjo įžeidinėti Facebook'e. Pradėjo įžeidinėti mane atakuotinai. Tai čia yra anekdotinis kandidatas. Tai iš kitos pusės labai gerai, kad konservatoriai visiškai save sunaikins. Tegu deda Monika,
Mes dar paieškosime dar tų bobų klastočių, gal atsiras. Dabar tai celofanas niekur jau per kaimus nevažiuos, nes celofano netie tikslai, bet na, kad ir dirbant su Jorūnės byla, aš tikiuosi, Mindaugas paviešins. Jorūnės vaiką 5 ar 6 metų greitai ruošiamasi skiepyti žmogaus papilomos viruso vakciną nuo 11 metų, taip ir parašyta. Aš vakar 3 kartus paskaičiau ir Ringai Vilčinskieniai, ir Jorūnei, ir dar Mindaugas pasižiūrėjo, negalėjo niekas patikėti, bet taip yra parašyta ir vaikteisės visą tai žino. Tai čia yra ruošiamasi suluošinti vaiką, nes šita vakcina tikrai nėra vaikų vakcina, bet yra, aš kaip suprantu, ruošiama prekė kažkur į užsienį išvežti tą vaiką, tai prekė turi būti gerai įpakuota. Nes ta dukrelė yra apdirbinėjama tos kaiminės, vakar ta kaiminė su šiferiu slinko palytvorą, apsimetė, kad dirba, nu kaip Leninas su pripučiamu rastu. Bet Ingos įtako jinai elgėsi normaliai, šiaip tai keistai elgėsi vaikas, labai keistai. Prikursti tas ir man dar keistas tas visas tos močiutės, močiutės su gyventinį tipo padūrė Jorūnė, tokia yra suklastota byla. Tai su gyventiniai baudžiamosiuose bylose yra traktuojami kaip su tuoktiniai. Nesvarbu, kad civiliniam kodekse nėra įdėkta. Tai gal čia nukentėjusi, suprantat, gal nukentėjusi, jinai nukentėjo, jos draugą gyvenimą padūrė. Tai gal močiutėj suformins visą namą, močiutėj 7-4, pagyvens dar 2 metus, gal jinai investuotojams parduos. Pažiūrėkit, kaip vaikų teisės eina. Aš nesivizduoju, aš kodekse neradau, kad senukas kažkoks tai prižiūrėtų ten, neaišku iš tų popierių, ar vaikus prižiūrėtų, ar Jorūnę, ar namą, ten, neaišku, kas ten ką turi prižiūrėti. Tai čia yra viskas Monikos Navickienės sugalvota, viskas reguliuojama, nes jeigu jinai nebūtų už tai atsakinga, jinai jau reaguotų. Saulius rašo, klastojamas tai BK, bet Monika atsako visų pirma, nes tos visos bobos sakys, kad mums liepė centras taip daryti. Nes jos vakar išsigandė vieną į kitą žiūrėjo. Mes joms sakom, kokiu jūs čia juridiniu pagrindu iš viso. Jos iš mūsų tipo reikalauja dokumentų įgaliojimus, sakau, tai jūs savo papasakokit. Jūs čia, nes ši čia nėra elektros, mes jums įjungiam, čia yra elektra. Dėl to, kad nėra elektros, jūs turite čia atvažiuoti ir teikti, sakau, kokią pagalbą. Emocinę. Sakau, dėl ko Jorūnei, sakau, sutriko emocinę sveikatą, kad pinigus vyras vakar atsiuntė. Jos tada pradėjo bėgti. Kai pareigūnai arba va tokios bobos pradeda bėgti, reiškia, pasakot visiškai tą, kas jiems ne pagal programą. Nes jau tie pinigai iš vyro iš Vokietijos, tai yra vapšė vamsdėts jiems. Nes jie dar suklastoja dokumentuose, kad to vyro nėra, jo nebebus niekada gyvenime. Jie yra žymimi popieriuose, kai buvę sutuoktiniai, įsivaizduojat, vaikų teisės atlieka skyrybų teisėjo funkcijas. Vat man labai įdomu, kaip nustatyti sugyventinį, kaip jie išsiskyrė, jeigu tai nėra įstatyminis institutas sugyvenimas kartu. Vaikų teisės paėmė, išnagrinėjo bylą ir nustatė, kad jie išsiskyrė. Įsivaizduojat, ir dabar atsiunčia 500 tas vyras ir jos nepripažįsta iš viso šitų faktų, kad vaikai yra aprūpinami. Ir jos toliau siunčia pagalbas, nes Monikos Navickienės tai yra reforma. Atimti kuo daugiau vaikų, jinai šipsojasi, sakė, kad mes gelbėsim, atimti kuo daugiau vaikų. Bet tu, Monika, į tuos prezidentus neišjosi. Nes išjotum, gal sudalyvautum ten 80-50 tūkstančių balselių gautum, jeigu spręstum šitas bylas. Jeigu paskambintum į teismą ir sakytum, palaukit, kaip jūs galėjot iš viso priimti mano idiočių bobų šitą pareiškimą. Taigi nėra tokios tvarkos. Vežbavičiūtė, kodėl jinai neduoda dokumentų? Kaip gali ateiti X-menai išturmuoti būto? Kas ten per žmonės? Vežbavičiūtė atsisako suteikti informaciją. Čia yra viskas Monikos iš centro iš Vilniaus vadovaujama yra. Ir šiandien jinai prezidentus, jokius jinai prezidentus nepraeis. Ta prasme, aš kaip suprantu, kad jinai nenori būti nei prezidentas, nei toliau ministras, nei Seimo narys, jeigu jinai daro šitus įvykius Kaune. Ir mes matom, mes sėdėjom, pavyzdžiui, ant sofkių, mes specialiai iš viso, mes ne piršto nejudinam.
Ir mūsų užkabino tos vaikteisės, tipo, ką jūs čia veikiat. Ir kad sėdėtum kieme pas kažką kaime miške, gražiai vietoj reikia dokumento, įsivaizduoji. Nors jos ne vieno neturi dokumento. Jos atvažiavę suklastotų dokumentų viseto pagalba. Ten yra ir klastota, žinokite, taip intelektualiai. Viskas ten iš eilės, ten tie anoniminiai skambučiai yra pačių tarnybų tie anoniminiai skambučiai. Pačių tarnybų žmonės, jie pamatė, kad viskas tvarkoma, jie toliau klastojo. Jie nesusitaikė, kad ne pagal juos. Jie toliau klastojo, jie nors atvažiavo naktį, viską gerai pamatė, parašyta, kad viskas gerai. Vis tiek, kadangi anoniminis skambutis, vadinasi, jau yra blogai, nesvarbu, kad viskas gerai. Tai va, ir dar ten yra kitų problemų, kur aš dėl įstatymų negaliu kalbėti, bet tai irgi ne Jarūnės problema. Ir aš nežinau, aš dar esu lengvam šokė, bet čia reikia mąstyti. Ir čia ne socialinės apsaugos ir darbo ministerijos reikalas. Ir labai gerai, kad pradėjo kištis medikai. Čia ne jų yra jurisdikcija. Ir ne jų reikalas bandyti šitų žiaurių elgesių, bandyti davaryti žmogų, kad jam atsinaujintų kažkokia tai liga. Bet šitą vaikų teisų tarnybos irgi daro. Visoje Lietuvoje. Kiek yra mamų, kuriam atsinaujino vėžiai? Kiek yra, kam atsinaujino alergijos? Ir jos taip kalė, visą gyvenimą buvo sugydyta. Ir kalė taip baisiai, kad... Tai žmogui kala ta atsinaujinusi liga ir jinai per visą organizmą kala ir per smegenis ir per psichologiją. Ir jis nebegali kovoti dėl tų vaikų. Ir jie tą daro kryptingai. Ir tai yra nacistinis toksai naglas, toks bolševik nacistinis ėjimas. Ir aš tau, Monika, linkiu, tu užsidėk plakatę va šitą reklamą. Kai būsiu prezidentė, tai į konclagerius suvarysiu jūsų vaikus. Nu dabar dar neužtenka ten į pastogės va, su bobom, su milicijom į miškus, jau važinėja tavo visą šaiką. Tai tu konclagerį pastatyk, bet įsirašyk sąžiningai į rinkiminį plakatą. Aš mokiausi 5, 6, 7, nu kartais 8 gaudavau. Gal kokį 10 ir esi gavus, bet aš neatsimenu. Mokiausi prastai, prasitriniau, aš tau galiu parašyti tavo rinkiminę programą. Prasitriniau per gražias akis prie Gabrieliaus. Tapau vykdomąją sekretorę, KGB norėjau pasakyti, konservatorių partijos. Ištekėjau už Kubiliaus advokato, turiu gražius 2 vaikus. Gyvenime nelabai kada nors dirbau, nu, išskyrus tą sekretorę. 1 metus dirbau Druskininkus sanatorijoje, menedžerį liktai. Va ten tai tu dirbai, aš atsimenu, kad ir pavargusią katedroje susitikdavau. Važinėdavai į Druskininkus ir dirbai. Nes kai mes dirbo mokydamėsi, Monikutė gyveno netoli konservatorių štabo Kauno miesto centre, visa aprūpinta. Ir sakė, kad aš aprūpinta ir aš niekada gyvenime neskursiu ir aš skraidausiu lėktuvais. 18 metų mūsų ministrė demonstravo aroganciją. Nu ir aš atsimenu, tada ten sakau, tokia betonkė buvo kieme. To betoninio bordiūro atsisėsdavom ir sakau, žinai, sakau, Monika, kai aš pasakysiu taip, kad... Aš nevažiuoju atostogauti, jeigu nėra nupirkti lėktuvo biletai ir neužbukintas hotelis. Tada, Monika, tu man parašyk, kad man pensija. Sakau, nes aš dabar tranzuoju, aš galiu nakvoti palei autostradą. Galiu su palapinė, bet palapinės. Tiesa, šiandien kariuomenės vadas nusišnekėjo link to. Aš galiu gyventi stotyje po tiltų palapiniai. Tai skuduras tu esi, blin, jeigu tu negali gyventi palapiniai. Skuduras. Vadovauja kariuomeniai ir negali miegoti palapiniai. Ponas atsirado, šakės. Čia yra, jie atleisti reikia iš tarnybos už karių demoralizaciją. Tai kariai mokomi miegoti ant ledo, o jisai negali miegoti. Nu, vat, nesugeba susirasti būto, ne, nėra. Nėra tų būtų, nemoka susirasti, tai gyvenk hostelyje. 15, ten 20 eurų. Viešbutė susitark kambariuką. Nu, sumokėk tą skirtumą iš savo kišenės. Neblogai kompensuoja 4-4-5. Kita 4-4-5 sumokėk iš savo kišenės. Kažkokia tai šita vyžočių valstiečių, būtinai kaip valstietis reikia elgtis šlykščiai.
ir dar draskytis prieš kameras. Tai Monikos tas elgesys buvo šlikštus nuo jaunystės. Arogancija, demonstravimasis, makijažų, kokia aš unikali. Ir aš nesuprasdavau, jinai mokėsi prastai ir iš kur tas unikalumas, suprantat. Nu ir toliau pratęsėme Monikos biografiją. Nu tada prasitrinus prie Gabrieliaus, prie sekretoriatų, patekau į konservatorių sąrašus. Apsirengusi per didelį 4 maždaug dydžiais kostiumą, dalyvavau debatuose. Dalyvavau Naujosios Vilnios apygardoje kaip patriotizmo ženklas prieš siaubingą valstybės priešą Paleckį. Visur pabrėžiau, kad aš esu iš tremtinių. Aš pirmą kartą 2016 išgirdau, kad Monika iš tremtinių. Kai mokėmės kartu, aš girdėjau, kad jinai iš turtingų žmonių ir jinai skraido lėktuvais. Ir jau seniai supraskiau, 18 metų pas ją buvo įprotis. Nu, tai skraido nuo vaikystės lėktuvais į užsienį, į Antalijas visokias. Ir aš esu iš tremtinių ir aš laimėsiu prieš Paleckį. Buvo tada akcija Vilniaus mero prisiregistruok vienam bute, ten 10 tūkstančių žmonių Gedimino prospekte buvo priregistruota labai daug žmonių. Ir jie kažkaip ten paskui galėjo balsuoti Naujoj Vilniui. Paskui aš tas lentelės žiūrėjau, ten irgi buvo suklastota, sistema klastojo, bet Algirdas nieko nesuprato, kad ten reikia kreiptis. Ten nesuėjo, ten sudedant balsus nesuėjo iš viso matematika. Vienu žodžiu, tai jau Monikai Tapinas prastumė tą Seimo nario vietą ir tada jau aš, Monika Navickienė, sugalvojau vaikų atiminėjimo programą, kad bus žiauriai gerai. Prisidengę rūpesčių vaikais, mes, kurie skraidome lėktuvais ir egzaminus laikome su ausine. Ausyje ir universitetus baigėme 5, 6, 7, bet niekas nesužinos. O jūs ją netikėkite, o taip tai niekas nesužinos. Šiaip apgailėtina, nes jeigu žmogus prastai mokėsis vadovauja visai šitai gvardijai, tai ašiu, kad ne jinai vadovauja, tai jai vadovauja. Ir tos visos bobos vakarą, ne, kai nugesinau. Jūs nesuprantat. Sakau, sorry, sakau, aš 2 kartus už jūs labiau išsilavinus, čia jūs nesuprantat. Gavo baisinį šoką. Sakau, jūs esat ne tokia protinga kaip aš. Ačiū. O sakau, vat jūs su tą arogancija važiuojat per kaimus. Ir iš aukšto žiūrite į kaimiečius. O dabar sakau, aš į jūs lygiai taip pat pasižiūrėsiu. Malonu? Nemalonu. Va. Tai va, aš dabar vėl į Moniką, nepaisant to, kad tu Monika prastumta iki sekretorių, ten iki velniai žino ko, aš vis tiek su arogancija žiūriu. Aš pažiūrėsiu su arogancija į žmonės, kur su pagalba laikydavo egzaminus, kur vairavimo neišlaiko iš pirmo karto. Pažiūrėkite, jos bobos važinėja per kaimus, nuteisinėja žmonės, jūs ten nemokate to, o Monika nemokėjo iš pirmo karto išsilaikyti vairavimą, nes nesugebėjo, suprantat, dabar, tipo, aš einu į prezidentus. Tai ar jinai tikisi, kad jokie jos biografijos faktai nebus ištraukiami? Ar gali būti šitoks negabus žmogus prezidentu? Negali. Nu tai čia nebent, sako Šimonytė, nebent jiems reikia naudingos marionetės, nes su ta naudinga marionetė mes dabar, nu, turime, va, pundą įrodymų, kiekvienam puslapį klastoti. Išskyrus, kur pasitaikė sąžininkai specialistai, jie neklastojo. Kur naktį važiavo pas Jorūnę, jie neklastojo. Bet visi kiti klastotojai, šlikščiausios fantazijos. Kiek turi būti iškrypę tie žmonės, iškrypėliai ten dirba, rašyti šlikščiausias fantazijas, prasimanimus, ten apie grupinius oralinius seksus prirašytais. Vizduojat, vaiko, čia vaikų gelbėjimo bylos. Tai, kad jie tenais tam savo elito ratose ir svingerių vakarėliuose dalyvauja ir užsiima oraliniais ir grupiniais seksais, tai tegu jie tenais užsiima, bet kai jie pradeda piešti apie paprastus kaimo žmonės, šitokias šlikštinės, įrašo į savo tas anketas ir dar pasirašinėja ir dar antspaudų sudėdinėja, sudarydami įspūdį. Jie apie save čia pasakoja. Mes visi žinom, kad kabutėse elito satana ratuose tai vyksta. Ir analiniai seksai, ir oraliniai, ir seksai su vaikais. Mes visi žinom, nu tai mes turime Bartoševičiaus bylą. Mes turėjome tą Garliavos kėdijadą, kur irgi konservatoriai dėjo į kojas. Kad žmonės nesužinotų masto,
kaip vaikai nuo mažo amžiaus yra prievartaujami, tvirkinami, nes dėdulės nori, dėdės jiems reikia, jie kitaip nemoka pasitenkinti. Nes yra moterys šita dabar labai valdingos ir vyrams atsiprašant nestovi. Aš atsiprašau, kad aš tiesiai išneku, bet aš tokių nesąmonių prisiskaičiau. Ten iš kitos pusės jiem gal ten pradeda stovėti, kai jie rašo tas iškreipelizmo nesąmonės. Tai jeigu Monika nori praeiti į prezidentus, aš galiu nuasmeninti tas visas anketas ir paskaityti į eterį. Kuo užsiima jos bobos ir jinai išvirs iš tų visų rinkimų. Ir dabar visi tyli, bet visi nukentėję tėvai, tai jūs kreipkite Mindaugą Vilčinską, yra jo adresai, jisai susitinka su žmonėm, yra telefonas. Nebijokite, kur jūs visi tylite, tai tūkstančiais yra atimta vaikų. Yra suklastojami jo dokumentai, jie ruošiami į užsienį. Yra iš karto nerašoma, kad yra tėvai. Mes tom bobom vakar rodėm, jos nenorėjo skaityti, sakom, žiūrėkit, sakom. Jinai turi pasirašyti, kad šitie vaikai ne jos, kad nėra tėvų. Mes šito neanalizuojame, paskui po kablelio. Mes susipažinsime. Tai, nu, at, aš va taip va reaguoju į Monikos pareiškimą, kad jinai eis į prezidentus. Tai sakau, į plakatą reikia įsirašyti. Mes dar 5000 atimsime vaikų. Parduosime juos į Švediją, Daniją, Norvegiją. Išsiųsime savo socialinius darbuotojus apsimokinti, kaip geriau atiminėti jūsų vaikus, jūsų senelius. Pastatysime, sukursime gerovės Lietuvą. Pastatysime labai daug senelių namų. Atimsim visas nusavybės. Rašyk į plakatą, tai bus aišku, ko tu ten eini. Nes su Nausėda taip ir gavosi, kad Aš nekėjau apie gerovę, dabar sėdė ir šitą karą su Ukrainoje, bučioja vėliavą. O ten tas karas Ukrainoje, Rusija sakė, Šoigu, kad ten dar, nu jau baigiam, bet dar pavarysim iki 25 metų, ten viską išdaužysim. Ir nieko jūsų savo to bučiavimu nieko nesustabdysite. Ir jeigu prezidentams ir vyriausybėms pradeda vadovauti Ohmanai su Šurajevais, tai čia nėra valdžios ir ta prasme, vat šitas anekdotas, kad Monikai prezidentus, tai šiandien mane prajuokino. Trumpai kalbėti nemoku, ilgai kalbu, nes priešingai nei Monika, dar studijuodama, dirbau mokytoje. Bet dirbdama mokytoje, 1,5 etato, pagal valandas 18 etato su 24, virš planį dirbau. Vis tiek sugebėjau geriau už Moniką baigti 3 kursą. Jinai nedirbdama nesugebėjo gerai mokytis, turėjo visą laiką ten sutvarkyti nagučiai, makiją žinę per pusę stalo. Jau mes trečiam kursė netrukavom, bet to aš truputėlį praleisdavau kurias paskaitas dėl darbo. Bet čia yra tas variantas, kai nu, žmogus nupieštas yra. Nupieštas, paruoštas ir 15 minučių. Nu, jinai iš išvaizdos nėra tokia baisi, kaip Šimonytė, iš tikrųjų. Jinai geresnis saldainio įpakavimas, ane? Bet Šimonytė toks jausmas, nors dabar jau visiškai, kaip biorobotos anksčiau, tai toks jausmas, kad proto turi. Kad savarankiškai masto. O su Monika aš nežinau. Nors tos visos bobos, kaip pamini Monika, tai jos bijo. Nu, tai taip, jinai oficialiai ministrė. Tačiau mes čia išsigalvojimais neužsiimame, mes matome labai baisius vaikų teisių pažeidimus, ne iš tėvelių pusės, o iš šitų visų tarnybų. Ir bauginimui pasitelkiama ginkluota milicija, net ne policija. Policija, jūs kai kurie pykstat, ko tu vadini milicija, policija yra neginkluota. Taikos metu policija vaikšto neginkluota. Jūs Vokietijoje nepamatysite, kad vaikščiotų ginkluoti policininkai. Jie tik tai special forces išlenda, kai būna šitų nacistų maršas, aš sėdėdavau namie, nes aš žinau, kad gali būti labai didelės muštinės. Ir futbolo mačai, jie būdavo dažnai Dresdene, aš irgi sėdėdavau namie, nes būdavo labai didelės muštinės. Tarp fanų, tai tada jau special forces išlyzdavo su bananais, su dujomis, ten išdaužydavo visus, bet šiaip Vokietijos policijos mėlynės spalvos, maskuojančios, kad neišsiskirtų.
smėlinės spalvos uniforma, jokių ginklų. Švelniai šneka, jeigu eis pro krepšinio aikštelę kartu su tavim padaužys kamuolį. Mes, suprantat, tai Lietuvoje nėra policijos, tai yra milicija, tai yra tokia milicija. Ir su ta milicija, su tatuiruotais, su tazeriais, su ginklais, eina pas vaikus ir paskui sako, ne, čia yra nepažeidžiamas visiškai teisės, čia tėvai pažeidžia viską. Tai suma sumarom ir dar vat, su ta naujiena, kad Monikos visa šobla metus apvaginėjo Vilčinskų vaikus. Tai gerai, kad Vilčinskai dirba priešingai negu Bobos kaltina. Gerai, kad jie dirbo, gerai, kad jie išlaikė, gerai maitino vaikus. O vadinamoji, kas čia? Respublika po 260 eurų pragerdavo. Nu pragerė jo tas pinigus. Ir paskui apsižiūrėjo, kad pragerė, vat ir priežastis greičiausiai vaikų paėmimo. Nu tai galima paimti ir tada jau sudaužysim, subaladosim šitus tėvus, jie nebekels šitų klausimų. Bet jie pamiršo kvaišos, kad šitos išmokos neišmokėtos kartais išmokamos atbulinė data, kas ir įvyko, kaip supratau šituo atveju. Ir... Ai, jie pamatė, kad Vilčinskas šauniai visur padavinėja į teismą ir išsigando. Nes pradžioj, ai, čia neturi dokumentų, nenaudoja tų kodų, niekur nesikreips. Žinai, kai galvoji, kad žmogus niekur nesikreips, niekur ir neduodi. Tai tiek, tai Monika, čia tau pamastymas, vat, aš surašysiu tavo, aš plakatą gal net atspausdinsiu ir atsiųsiu tau. Surašysiu tavo gerus darbus, reikės dar sužinoti, kiek vaikų atimta. Dar reikės pas Vežbavičiūtę nueiti, aš ją pažįstu. Pažįstu net asmeniškai, kažkaip tai gavosi gyvenime. Nueisiu ir paklausiu dėl stotyje besitrinančio 11 metų vaiko ir prekiaujančio voktom dešrom, kada jie jį paims iš namų. Ar jeigu tėvai konservatoriai, tada neįmama. Tai čia reikia, čia yra to darbo, Monika, tai tavo ta reforma turėtų veikti tada, kai reikia. Nu, tai vaikas trinasi su narkomanais, su čigonais, prekiauja vogė dešras, prekiauja... Ir nieko. Tai jau Vežbavičiūtė turėtų susidomėti. Ar tik tai tais vaikais, kur jūs susidomit, kad ar gražus, kad ar į katalogą tinka, ar užsakovai pagal metus tenais kažkas tinka. O jeigu dabar va taip Monika neišeis tau, nei prezidentų būt, nei ministrų, nei Seimo narių, pasidarysi paprastas pilietis ir pas tave ateis su Special Forces vaikų. Taigi visko gali būti, ane? Taigi jūs konservatorių ministrės mėgstate, nu, kaip skaisti tenais, net teisės pragėrė, Adomėnas irgi vice ministro postą pragėrė, mėgstat irgi išgert visi, nu, tai ar čia sunku bus pasiekti ir už kampo pasižiūrėti, kada mamaša išeina pasitūsinti ir viskas, nu. Ta prasme, visiems tas bumerangas gali ateiti ir galima tai specialiai ir organizuoti, atsidėkojant už tokią šaunę reformą. Ane? Geros dienos, Monika, o aš čia kažkaip reikia užsimti tavo diplomo priedėlio iš reikalavimo, nes jau per ilgai viskas užsitėsi ir galima būtų pakomentuoti. Ir man įdomu, kiek tu logikos turi, ar pitaką. Pitaką turbūt, ane? Nes 8 tai aš gavau su savo super galvo, o 10 gavo tik tai kurso kalikė. 8 aš gavau, o tu 8 negavai. Tai tie gerbėmėjai.